Pasaulio pakrašty du žmonės netobuli, paklydo tarp žvaigždžių tik dėl savų klaidų. O pripažinti taip sunku, tiek daug kelių, tiek daug tiesų, pasauliu šito nesuprast, ką jaučiam aš ir tu. Kodėl pamiršti negaliu tavo akių, tavo delnų? Nereikia žemės, nei dangaus, jei šito neturiu. Ir jei užklups mane tamsa, ar būsi ta šviesa, deganti naktį, kad raščiau kelią pas tave. Sakai, pamiršti negali šitų jausmų savo širdy, kodėl pažvelgti nedrįsti sielos akimis. Bet jei tave užklups tamsa, aš būsiu tau šviesa, deganti liepsna, kad rašiau kelią pas tave. Bet jei tave užklups tamsa, aš būsiu tau šviesa, deganti liepsna, kad rašiau kelią pas mane. Ar ši istorija tikra? O taip, ji amžina, ji mūsų širdyse dar amžius liks gyva. Ir jeigu mūsų užklups tamsa, aš būsiu tau šviesa, deganti liepsna, kad rastum kelią pas mane. Ir jeigu mūsų užklups tamsa, aš būsiu tau šviesa, deganti liepsna, kad rastum kelią pas mane. Ir kai neliks manęs šalia, liks ta šviesa, deganti liepsna, kad vėl pažintum tu mane.